Не пасека ту свою испудингу ведорки, которую сейчас демонстрирует еще сезон Евролигу, это еще, вел, ее куб преку, что у Ларину Буцу дел ковингума, дел нора, дел пасеукоема и дел патьес жедима. Ну как, Гаврилий Жукавкас, Виктелия, дабар, айшку, испрашė, kad jis joje pasirodytų, fanai nori, kad Aurelijus Žukauskas pelnytų taškus. Artūras Milaknis, taiklus, tolimas metimas, ko gero, nelabai supranta, tie nuo Panathinaikos komandos fanai, ir kažką aiškina dabar savo draugams Šarūnas Jasikevičius, kaip gali sirgaliai rėkti po vieno taiklaus savo komandos metimo tuo metu, kai atrodo viskas yra aišku, tuo metu, kai skirtumas yra didžiulis. Kartais iš tikrųjų reikia nedaug. Ir laimingi iš tikrųjų yra tie žmonės, kurie moka džiaugtis net ir mažomis smulkmenomis. Vasilis Panulis. Kažkadaise buvo pralaimėjęs 5 kartus iš eilės, o dabar pralaimės 6, kur kas labiau galbūt buvo Žalgirio komandos fanams įstrigusios serijos 0-6. Top 16 etape, kai žalgiriečiai žaisdavo neblogai reguliariajame sezone ir po to viskas tarsi subirėdavo patekus į top 16. Prieš šį sezoną ambicijos, norai ir galbūt netgi viltis buvo nemažas, tačiau dabar viskas dėl suprantamų priežasčių jau yra kitaip. Jonas Mačiulis. Žygimantas Janavičius, netaiklus metimas, Paulius Jankūnas, griūdamas, pelno įspūdingus 2 taškus. 63-78. Na, kaip jūs norite taip, bet senokai nemačiau tokių rungtynių, kuriuose Žalgiris pralaimėdamas 15-20 taškų skirtumų sukuria visai neblogą atmosferą ir gerą nuotaiką Kauno sporto halėje. Ir ko gero tiek ir gali reikalauti Žalgirio fanai šį sezoną iš žalgiriečių. Tai yra žaisti iki galo, atiduoti jėgas visada, nesvarbu su kuo Žalgiris žaidžia ir nesvarbu, koks yra rezultatas. Ir žiūrint reakcijas ir aplinką dabar Kauno sporto halėje, galima sakyti, jog visiems čia susirinkusiems to užtenka. Visi supranta, kad Panathinaikosas yra stipresnė komanda ir visi supranta, kad Žalgiriui trūksta daug ko, kad galima būtų prilygti tokiems grandams, tačiau Artūras taip paleidžia savo tiesioginį varžovą, palikdamas reikalus tvarkyti komandos draugams, už jie ne visada gali padėti, ne visada gali suspėti. Dar Spanulis. Netaiklus Vasilijos Spanulio metimas, jeigu Žalgiris sėkmingai užbaigs šią ataką, bus galima sakyti, jog pralaimėjimas vien ženklių skirtumų iš tikrųjų yra geras rezultatas šios dėl rungtynėse. Mačiulis iš 3 taškų zonos dar pasižiūrėjo švieslintą, gaila, jog nepavyko pataikyti. Tačiau pabaiga buvo geresnė negu visos rungtynės. Taip, turbūt galima rezimuoti šio vakaro mačą, kurį Žalgiris Atėnų Panathinaikos komandai pralaimė rezultatu 69-80. TV3 televizija tuo ir baigė šio savaitės krepšinio transliacijas. Kitą savaitę, kaip minėjau, Žalgiris žaidžia Italijoje su Sienos Montepaschi komanda. Dar vieni galingi varžovai Žalgirio kelyje. Iki pasimatymo.